Prieš metus veiklą pradėjo centralizuota vaiko teisų apsaugos ir įvaikinimo tarnyba. Jos apskrities skyriuose prieš metus įsteigtos ir mobiliosios komandos. Viso tokių šalyje dirba 12. Šią komandą sudaro 3 specialistai – socialinis darbuotojas, psichologas ir priklausomybių specialistas. Mūsų užduotis yra, kad tėvai pakeistų gyvenimo būdą, netinkamą gyvenimo būdą, išspręstų problemas, susitvarkytų savo gyvenimo sąlygas, kad tinkamos būtų vaikam augti ir ugdytis, suprastų, kad daugiau taip elgtis nebegali ir nežalotų savo vaikų. Taigi mobili komanda vyksta tik į problemines šeimas, kuriuose nustatyta, kad vaikams likti nėra saugu. Iš tokių šeimų vaikai paimami ir dažniausiai atiduodami laikinai globoti artimiesiems. O su tėvais 14 dienų dirba specialistai. Mano kaip psichologo darbas komandoje įvertinti šeimos stiprybės, už kurių mes galime liaudiškai tariant užsikabinti ir nuo šito pradedam mes savo darbą. Privalumas yra mobilios komandos tas, kad mes neturim iš ankstinės nuomonės apie šeimą. Mes nuvažiuojam ir pirmas susitikimas, kuris dažniausiai vyksta apie 2 valandas, būna pažinti su pačia šeima. Ir kaip viena iš dažniausiai priežasčių, dėl ko yra paimami vaikai, tai yra alkoholio vartojimas. Šeima, kada su ja susisiekia mobilių komanda, nustoja tuo metu vartoti alkoholio. Atsiranda abstinencijos sindromas ir ko gero visa šita emocinė įtampa susideda į tai, kad žmonės pradeda jausti nerimą, persipina nerimą su pykčiu, kaltinimu, tarnybų darbą ir mūsų tuo pačiu. Pirmo susitikimo metu būna tas priešiškumas, bet darbo eigoje jie supranta, kad tai mūsų nesmerkiantis požiūris į juos, o tiesiog nukreipti tinkamą linkmę, keisti jų netinkamą elgesį, siekti pokyčių, kad vaikai galėtų grįžti jų šeimą ir augti biologinį šeimoj. Mobilios komandos priklausomybių specialistas identifikuoja priklausomybės sutrikimų simptomus, galima įtaką jų asmeniui, taip pat galimus gretutinius susirgimus. Iš tikrųjų taiko motyvavimo technikas, kad jie keistų savo priklausomą elgesį. Priklauso viskas, kiek klientas yra motyvuotas ir kiek jis nusiteikęs priimti tą pagalbą. Tai labai svarbu. Žmogus, jeigu tikrai motyvuotas ir nori keistis, tai mes mūsų pagalba, jau mūsų darbo eigoje per 14 dienų, jis jau užsiregistruoja pas gydytoją, psichiatrą, kartais atsigula jau netgi gydymais į priklausomybių ligų centrus, iš tikrųjų, psichologo konsultacijas registruojas, jau vyksta procesas pagalbos. Ir jau eigoje dėliojasi tie taškai ir posėdžio metu jau jisai daug ką gali pasakyti, ką jisai padarė būtent dėl to, kad vaikai grįžtų pas jį. Vien per šiuos metus Panevėžio apskrities mobili komanda jau dirbo su daugiau kaip 30 šeimų. Vaiko teisų apsaugos ir įvaikinimo tarnybos specialistė sako, kad atvejų būta visokių, tačiau labiausiai džiugina, kad ir nedidelės, bet sėkmės istorijos, už kurių visuomet stovi vaikas. Yra tų sėkmingų atvejų, kai žmonės iš tikrųjų po gydymuose ateina ir padėkoja ir jaučia tą poveikį iš tikrųjų, kad keičiasi jų elgesys, jų mąstymas ir žmonės pradeda blaiviai gyventi. Aišku, būna visko, įvyksta ir atkryčiai, bet tačiau po gydymuose atkryčiai būna netokiai užsitęsę ilgai ir jie, kaip pasakyti, iš tikrųjų pastebimas tas poveikis. Matyti, kaip keičiasi žmonės ir aplinka, didžiausias darbo įvertinimas. Neslepia moterys ir apgailę stauja, kad kartais tik tokie sukrėtimai, kaip laikinas vaikų netekimas, priverčia tėvus pasitempti, susitvarkyti buitį ir susimastyti, kokioje aplinkoje auga jų vaikai. Kartais tenka ne tik tai tą psichologinę pagalbą suteikti, bet labai glūdžiai bendradarbiaujam ir su gėrio trupinėliu. Kartais matai, kad šeimai va tuo metu trūksta. Paprasčiausių drabužių, paprasčiausių indų, tiesiog paimė juos ir nuvežė. Tai aš manau, kad mobili komanda yra tai, ko dar nebuvo anksčiau vaiko teisėse. Ir aš manau, kad tai yra pagalba valstybės šeimai. Nes mūsų tikslas tai yra pagalba šeimai, kad jie sugrįžtų vaikai.
Po 14 darbo su šeima dienų mobilios komandos specialistai rašo rekomendacijas, kurios įtraukiamos į pagalbos šeimai planą, o tėvai juos privalo įvykdyti, nes vaikai gali augti tik saugioje ir vystytis bei ugdytis tinkamoje aplinkoje.